Sveiki, čia kaip kai kurie blogeriai būna pavadina beprotnamio naujienos, tai dabar jeigu Trumpas nuo atėjimo į valdžią su Putinu telefoninius razgovorus tiesiai laikė ir net tą Izraelio-Irano krizę sprendė jie kartu. Tai dabar Trump loses cool, užsikarščiavo kai garvežys ir viskas, dabar sakė, pardavinės ginklus NATO'ui, o NATO'as turės juos tiekti in Ukrainą. Suprantat, dabar jau Amerika nedavinės, va taip va, o lieps nusipirkti ir atiduoti. Tačiau ir Lenkijos Duda, nueinantis prezidentas, loses cool, sakė, kad neleis jokių ginklų per teritoriją, nepaslaptis, kad ginklai visi vežami, iškraunami kažkur tai Vokietijai ir vežami per Lenkiją. Nes ateina naujas prezidentas Liepos 23. O už va šitą laiką iki Liepos 23 Duda atsako asmeniškai. Jie matė yra ne vieną atvejį, kai ateina nauja valdžia, tose postsovietinėse daugiau šalise, va kaip Ukrainai buvo, kai Timošenkos ten kažkokia dujų 5 kart brangesnė sutartis buvo nunešta net iki teismo ir jinai buvo pasodinta. Tai Duda gal ir bijo, kad jį pasodins, tai jis jau pasakė, dabar jau ginklų nebeleisim, dabar sienos uždarytos ir tas sienų uždarimas labai sėkmingas, pažiūrėkit, kažkokie nusikaltėliai net susisprogdino. Tai tas nusikaltėlis su tais sprogmenim važiavo į Lenkiją. Gal jis jau bandė patekti į Lenkiją, paskui gal jis atsigrįžo, ten irgi neaiški istorija. Dabar čia komentaruose irgi net susikaliau. Liepė įrodyti kažkoks komentatorius, kad čia rimtas dronas. Nu tai aš jam Šakalienę sėdėjau citatą ir viskas. Ai, nesidomėjau į darbą jau, tai sakau, 2 dienos praėjo, tu net nežinai, kad čia tikras dronas ir puolė. Tai žiūrėkit, dar kartą Cūnio pasižiūrėkit komentarą. Fanieros, popieriaus ir laidų mišinys. Tai palauk, tai jisai sudedamasias dalis drono pasakė. Bet tai ten dronas, ten Gerbera, ten Šakalienė nebeištvėrė ir pasakė tiesą. Nors ten pelkėje ten visi melavo, čia jinai išlindo ir pasakė tiesą. Tai aš prisigūglinau, kad čia tikrai Gerbera. Ir pirmą aiškino, kad savadarbis, nu tai pabandyk tu namų sąlygom paklijuoti droną. Ir kad jisai skristų, taigi jisai skrido su motoru. Jisai ne šiaip susklendė oru. Tai jie sako, laidų mišinys, tai ten motoras yra. O sprogmuo ar buvo, gal jį išėmė, iš kur mes žinom, taigi jie tiesos tai nesako. Gal sprogmuo buvo. Tai dabar prie Trumpo grįžtame, tai parašyta dabar taip, Zelenskis reikalauja kuo daugiau ginklų. Jevro tie visi norinčiųjų koalicija jau ten vakar vėl. Čia kasdieną mainosi, vieną dieną sako, mes nebeduosim ginklų, kitą dieną mes norinčiųjų koaliciją važiuosim ten į tą Ukrainą. Patys ukrainiečiai ten irgi buntuoja, ten kažkas darosi, kažkokį Vengrijos ir Ukrainos pilietį nužudė ir nufilmavo, tai Vengrijai dabar žvakučių tenais demonstracijos. Vengrija ir taip neremia Ukrainos karo, dabar dar labiau nerems. Ir dabar šiandien Lietuvoje klausiama, kodėl įskridus dronui nesuveikė jokia informavimo sistema, kodėl jie vedė gelbėti tik tai valstybės vadovus. Tai dabar dar vienas dalykas, tu leidi droną iš užsienio, nes gali būti rusai su baltarusais nesupranta, pas mus paskelbta karinė padėtis ar ne, nes aš irgi nesuprantu. Nes jie su 4 kariuomenėm civiliniam draustinyje ieškojo tanko ir neaišku iš viso. Tai paleidi droną ir sužinai, paleido droną. Nieks jo nenumušė ir išaiškino kariuomenė, patikė atsakymą, kad taikos metu negalim numušinėti ten civilinę teritoriją. Tai tokia razvietka bojam, paleido droną ir žiūrėjo, kaip bus. Bet labai neaiški istorija, kodėl pakelti naikintuvai, jeigu Cūnis sako, kad taikos metas kontroliuoja civilinę oro saugą ir mes ten nieko negalim, tai kam tos naikintuvus tada pakėlė, bet jis ten taip subarmatuoja, kad neina nieko suprast, aš apie naikintuvus tik iš užsienio portalų normaliai supratau. Tai jau Rusijoje sėdintis lietuvis blogeris jau uždėjo juokingą muzikikę su Cūniu ir, nu tikrai, anekdotas.
dar kariuomenė papildomai pareiškė, kad negali kištis. Tai kodėl pelkėje elgėsi kaip karo metu, nors tenais šalia sienos, o čia negali kištis. Tai čia Baltarusija galėjo tikrinti, ar suvarys kariuomenė vienas kilas už sienos. Nesuvarė. Išsigandė yra. Jie po pelkės matyti jau bijo, nes Baltarusijoje aš mačiau ir blogeriai, ir TV sako, kad ką jie ten karinį objektą palei sieną stato. Kitas dalykas, gal tą lėktuvėlį ir numušė su rogatke, su dar kažko, tai viską visuomenė meluoja ir sako, jokių pranešimų nėra, tai sukūrė tą veiksmo filmą Alytaus kelyje vietoj to vienu žodžiu. Nu, pas mus yra genijai vienu įvykiu pridengti kitą. Ir kasdieną šneka nesąmonės Idzelis ir Vaikšnoras ten klėdi, kaip jie ten vos ne raketomis kals į Maskvą, čia įskrido dronas ir nėra jokios informavimo sistemos, tai tiek.